Labas vakaras, jūs iki galo dar nesuprantantis, bet esantis įsitikinę, kad kažką esat netai padarė prieš savo mergą. Lietuvos ir pasaulio žmonės, su jumis sveikinasi laida Vaidas ir Klojimas. Taip, lyg mintis, kad neužrakinai durų grįžtančias į tavo galvą, kai esi 200 km nuo namų. Vaidas ir Klojimas grįžta į Zip FM studiją. Aš esu su taksu vieną kartą apsisukęs patikrinti dujinės, kur tipo... Sakau, aš jam jau užando tą, žinai, kablį padaręs, kai traukiu užando, davai, sukis. Nes reikia kažkaip sugražinti. Nes man buvo tas būtent, kai mes varėm į Norvegiją, su humoro klubu, kai varėm į Norvegiją, ir mes jau kilom lėktuvę, ten kažką prikolinam, jokavėm ir aš toksai... Užrakinau. Ir tą iš kartą įsivaizduoju, kai bomžas kompaktą ant penio užsimovęs sukinėja, tipo jau atinginėja. Bet ką aš tavo katus vokt daugiau? Telika. Nu, tos vandeniui atsparius bobutiškus tapetus iš tūliko, kur tik pusė sienos tapetuota. Žinai, pas močiutė būna pusė plitelių, tada pasako, pokit, ir tada kita pusė tapetais, plaunamais. Iki savo akių lygio. Iki savo akių blitelių tokių, kaip čiainiko vidus apkalkėjusių, ir tada toks plaunami tapetai, kuriais, bet tarp plitelių ir tarp tada toks sprindžio tarpas. Ir matos, kad tarp plitelių kažkodėl toaletinio popieriaus prikišta yra šlapia kažkas. Kažkokių tai delnų visą laiką. Matai, kad jeigu degtų, tai geriau prasikurtų. Mano senelis naudoja, jis labai gudriai sugalvoja, jisai perka tuos kalendorius, kur plėšamus lapukus ir jisai šikna valas. Jų visą laiką padėta yra tulikė. Kas yra, kur su tais patarimais, tai nieko daugiau ir negali daryti. Nu, ai, tipo, pjauk rūgius rugsėjai. Nu. Visi šitie. Bet, o tai yra dar žmonių, kad kurie 21 amžiaus yra. Laikais sėdi ir tipo, atsiverčia šitą grubaus nežinia iš ko pagaminto popieriaus. Kad ir kaip norėčiau pasiekti šitą dalyką, bet žinau bent 5 žmonės, kurie naudoja šitą dalyką. Ok, tavo šeimos artimi žmonės. Mano tėvai. Supratau. Bet jie vien dėl to, nes ten tipo, ten yra ūkininko kalendorius, o ne vadinas tas dalykas apie tą patį šnegam. Taip. Tai tenais yra viskas surašyta, kada tau reikia ką daryti. O jie, kadangi turi truputėlį ūkį, tai ten tipo, nu, pjauk pažastį agurko šiandien, nes kitai per delčią ten prapliksi, žinai, ir panašiai visi šitie. Ir jie atsiveršiau, nu, gerai, tai einam pjautų pažastų. Ai, supratau. Nes kažkaip norėtas, kad jau galbūt intikų kažkaip naudotis dar kažką, nes, bet ne, turbūt čia toks, nu, tradicija tokia dalyka. Čia mamos pagrindinės klausimas būna, nu, tipo, aš grįžtu, nu, labai retai grįžtu iš Šiaulius, kaip žinai, ir... Grįžtum, nu tai kaip čia sekas, ką, nu viskas gerai, ta tevoks teina, tai kaip ten su tais pasirodymais? Jo, ansamblis, kaip tavo manęs klausė, mano humoro klubą vadina ansambliu, galvo, kad mes vaidinimus darom. jo, estrados. Jo. Sakau, viskas gerai ir tada ta mamus būna, su planšete kažką padariau, tipo atvaryk, žinai, ir sako, man dabar jau nebeveik šitą programą ir tu ateini ar, ir ten parašyta tiesiog, ar tu stinki, kad cookies bus rašyta ir okei, reikia paspausti. Sakau, kas būtų, jeigu tą išryškintą raudoną mygtuką pamėgintum paspausti? Kur mirksi dabar, va, ir kur tau meta notifikacijos suvibruoja vidurį nakties dar. Paspaudė. Ai, nu aha, tai žinosiu, reiks saldonai dar papasakyti. No, no. Ir užverčia planšetą, bet kuris neužsiverčia per pusę, tai perlaužia. Nes kalbant apie tuos kalendorius, tai ūkininko kalendorius visą laiką gali rasti eidamas, kur tu žiūri į tiesiai spaudos kioską, ane? Tu žiūri jį ir ten būna sudėta ten žmonės, žurnalai, visa kita. Razgvarimsia kažkoks. Ne, ir tada iš šonų būna visas tas mėšlas, kuris nekeistas 2 metus, kur saulėje išblukia tokie balkšvai rausvi, kurie kažkada buvo žali rusiški žurnalai, kur ten lenkiškasis uroda, kur gražuolė ir ten stovi tokie, žinai, sumėgstu mėgstinį tokie, hei, norit išmokti kaip šitą nusimėgstinį? Ne, nenorim. Bet kaip jums toks atsakymas? Tasai, kur būna įpakavimas, tai jis prisilydęs, tiesiog, žinai, taip. Kaip ant čizo sūris. Taip, visiškai taip. Išlupti, aš jau turi, nežinau. Kramtoškė, kurią tu trupinė ir niuchinti ją reikia, nes nieko, tu gali tą žuvačkę čiulpti, kiek tu nori, bet jisai niekaip nesuminkštės. Donaldojas ir kiti senas numeris irgi užblukęs ir visą laiką guli tų kalendorių tokia kučka. Kur aš jaučiu dabar, kai tokia karšiai ten ant tiek užkaitina tos žurnalus, kad apsidaužo rimtai tos pardavės. Ten aš visiškai. Tai pradedu būti įsitikinęs, kad ten tiesiog tie visi žurnalai yra tiesiog fototapetas užklijuotas, kad neatrodytų tuščios lentynos. Nieko nėra. Ten yra viena dimensinis bet vaizdas. Aš, pavyzdžiui, rimtai, aš be bilietėlių pirkimo nieko nesupirkęs jaučiu. Taip, čia kaip šitie... Nes vis laik man mėgino kažką įsiūlyti. Šiandien man netgi buvo pirkaus tos bilietėlius, žinai, Vilniečio kartelį. Taip. Gal bilietuko? Jo. Ne, ačiū. Aš skubu.
gal kavytas. Ir aš, tipo, toksai, nu, antrą kartą nebeskysiu, ir jis tiesiog sėdi, aš stoviu. Kažkada bus. Gal mano šūdų kibirą išpiltumėt. Padeda atgal mano kortelę tą. Ir aš sakau, tai čia jau papildėt, ne? Jo, jo, papildžiau. O tai gal čekį galėčiau gauti? Norim kuš kortelės ir taip lietai patraukia atgal. Gal tupla? Lygi nesumą gausit, tik jauriu, kad neįstreiksat. No, sorry, nevalgau maisto tokiu kokiu šiku, kaip jis atrodo. Gal bent kivirą išpilsit. Jo, mums reikia daugiau išsiaiškinti apie spaudos kioskus, nes jie kaip ir... Bet turėtų kažkieno, ar mama, ar teta, gerai, tarkim, teta kažkieno dirba tikrai, kas klauso dabar. Žinoma, tai ir nutipo, tai normalus darbas, bet kuo toliau, tuo mažiau tame dalyke tau reikia dalykų, nes anksčiau ten žmonės atėdavo pasikalbėti, spaudos kioske tu pirkdavai bilietus, dar būdavo šitie biletai. Biletus? Bilet, nu, tipo talonai, bet tie mėnesiniai, bet jie būdavo popieriniai. Mm, ir jų ant jų kiekvienas būdavo ten koks nors sniego senis, išgraviruotas dar kažkas, tu ten eidavai. Ir Šiauliuose irgi buvo tokių dalykų. Pirkdavo Donaldas ir kiti šitos visus dalykus ir panašiai. Aš... tu žinai, kad aš socialinę mediją naudojas kaip senas dėdas. Mm-hmm. Aš nemoku nieko ten, tipo, aš nededu filtrų niekur, aš ant fotkės užrašau tiesiog tekstą ir palieku. Yeah. Ai, jum nereik, man nereik. Ir šiandien manęs, vis man te klausė, sako, tau mergos rašo, bet tai nebuvo toks klausimas, o toks nuleidimas tono kaip teiginys. Mm-hmm. Tau mergos rašo. Toksai, ir aš sakau, ne, ką žinu, man... Rimtai nerašo. Ne, taip, aš žinu, ne, nerašo. Tai ir aš toksai, nu, ir jis taip žiūri mane, parodyk message requestus, ką tokius? Ui, taktinė klaida, nežino, ir taip atsidaro. Viskas. Ir aš galvau, o, okay, Facebooką, tai aš, taip, matau. Instagram atsidarė. Aha. Ir tokį viršui mėlyną lėktuvėlį paspaudė. Yeah. Labas, kaip laik, ir dabar, ir tipo sėdžiu, ir tai tokia spalva pakeitusi sėdi, ane? Ir aš toks sakau, aš tai nežinau, o tu nebeirodysi, viskas, tu nebeirodysi, kad tu nežinai. Kaip tenais 2017 metų gegužė atsinta kažkas. Jo, ir aš toksai... Sakau, ir šiandien ryte norėjau, kad man padarytų šitos, jinai daro tokią labai skanę avižų košę. Ai, ir sakau, gali sakau padaryti, ir aš taip tiesiog, taip, sakau, gali man padaryti košės, iš virtuvės girdis. Savo mergų paprašy gerai. Ir visas ryto va šitas buvo. Ryto suktinis, visas sugadintas. Ko tu šiandien toks laimingas? Man nepatinka, kai tu laimingesnis žmonė, kas vyksta? Tai čia, man atrodo, dažnai aš laimingesnis už tave. Nu, gerai. Matai, bičiuli, aš tiesiog supratau, kad reikia gyventi šią akimirką ir negalvoti, kas bus rytoj ar kas bus už aš išvesiu tave už tvartą ir nušausiu, jeigu tu iš tikrųjų toks būsi, nes... Ir aš norėjau, gaila, nesugebėjau atsivežti savo gitarus, bet galiu akapelą savo naują kūrinį padainuoti. Tai, o tai gerai, kas yra šiandien tavo dienos šviesuliukas? Nes tu atėjai su bičio mėtančio mergoms į narkotikus į kokteilius marškiniais. Kodėl čia yra tokie marškiniai? Nu, nes jie yra tokie, hei, aš atrodo, kad turiu jachtą, bet neturiu jachtas. Tokie šviesiai mėlyni, prasakstyti ir kur, tipo, bičas gali būti turtingas, bet nežinai. Bet iš veidoma, tai, tipo, aš raulinsiu tą kauliuką, nes blogiausia, tai galiu tiesiog savo savigarbą vieną vakarį prarąžinai, o... Neblogi marškiniai. Nežinau, šiaip, pasportavau žiauriai gerai šiandien. Ir prieš laidą, kas yra žiauriai man patinka, tai šovų pusvalandžio mėgučio ir toks visiškai aktyvus atskėliau. Supratau. Tai ir vakare varysiu kažką dar veikti. O tai kas taškas kas yra, tai tu dėsi leiką tiesiog. Ne. Man su iš... Jau trys savaitės. Per pulo lasdą gersi šotą. Jo, kažkas. Ne, tiesiog kažką, žinai, pagalvosim. Jau čiuk. Farai jau rodin. Jo, kanistro apačia jau prasipjuos. Nelaužyk marškinių. Jo, nes aš pradedu nebesuprasti žmonių, kurie geria alkoholinius gėrimus tais kibirais. Tai tu tiesiog, kam tu vargsiu dar vienu konteineriu, kur tu pili jį, tiesiog im butelį. Vis yra vietoj. Taip, kam plauti dar tą bliūdą, į kurį tu dabar įmerksi galvą, imk iš karto ir nuodiksi. Tu kalbė apie tos žiauriai didelius kokteilius, kur panos vodkinas? Visu, nu tipo. Kad ai, būna tie ir kibirai jo, kur tipo nuo baro tak sušloja. Vėlgi, tau kaip barmenas pasakysiu, tose milžiniškose kokteiliuose jis nėra alkoholio. Mm. Absoliučiai nėra. Ten, jeigu tu matai, kad užverstas ten butelis vidu yra, tai ten daugiausiai... užkimšęs sulykščiai. Ten yra, jis yra toks didelis ir jį įpelama kažkokio labai ryškų skonį turinčio dalyko, bet jo labai mažai būna. Aš čia imbierinio. Jo, vardan įstatymų negaliu sakyti dabar čia kažkokių tai pavadinimų, bet, nu, įsivaizduoja. Eime somo. Jo. nu, kaip rimuotasis sus absentas. Ir va tokio viršui prišaudai, kur tau ten, jo, ten, ką žinau, 2 eurai kainuoja toksai dalykas. Ir tu parduodi už 30 eurų. Uu, prisikeri!
gersim. Ir Ice Bucket Challenge. Jo, pridroži ledo į vidų. Jo, ir taigi, visas kokteilis vien ledas būna. Taip, ledas, sultis ir tu tiesiog ant viršaus tokį, kad smirdėtų ir kad atrodo, wow, kiek daug alkoholio pribylė. Ne. Aš jau trečią šitą geriu. No. Ir tipo vairuot, ar gali po trijų. Gerai, bičiuliai, labas vakaras, čia yra Vaidas ir Klajumas, pradedame savo laidą, čia yra Mark Ronson, Feel Right, kūrinys 2 valandos su mumis, mūsų laidų įrašų be muzikos ir be reklamos, klausykite, YouTube įrašė Vaidas ir Klajumas. Facebook'o akcijos nukrito 100 milijardų. 112. Sen, nėra tokių pinigų. Nėra popierium tokių. Kiek? Nu gerai, baltarusiškų rublių gal, bet Lietuva negalėtų išsimokėti tokios skolos. Ar galėtų? Aš nežinau, ar Lietuva verta. Nu tai aš sakau, kiek Lietuva, jeigu Lietuvos akcijas pirktum, kiek 2,5 mes turim milijardo? 2,5 milijardo akcijų? Nu, tipo, doleriais. Man šiaip labai įdomu mūsų dabar. Akcijos vertas. Kiek mūsų BVP yra? Nu. 43 milijardai. Nu. 2016. Mes pusės neišdengiam. Mes visi sėdėtumėm. Ne, bet BVP per metus yra. Facebook'e kažkas, Facebook'o headquarteris'e kažkas išspiria laidą iš rozetkos netyčia arba užpilo vandenio laptop pasiką. Ir tu gali visus, kiek tavo mama yra iš gintaro paveikslų pridarius, parduoti viską. Tave gali parduoti kaip vergą, ką tu nori, su viskuo ir tu vis tiek sėdėsi ir mes ne pusės neišdengsim. Jo, bet esmė kame, kad jisai nukrito 120 ar kiek ten, sakė, 100 tų milijardų, ne? Taip. Milijardų. Taip, milijardų. Ne milijonų. Milijonų atidžiant būtų jau čia. Ir vis tiek dar kaina, man atrodo, krito tik per pusę ar kažkas tokio. O tai nuo ko čia tu krito? Nu, tipo, buvo, pradžioj kepas akcijos buvo 208, nežinau, tūkstančių dolerių ar ko. Nu, ta prasme, 208 dalykų. Taip. Ir po to kritimo, man atrodo, 107 kažkas buvo. Akcijų, aš žiūrėjau Wall Street'o vilką kaip, ir ten tarp niukinimo porą dalykų pagavau, kad, man atrodo, taškai skrenta, ne, akcijos, points. Kažkaip. Tenais. Nu, tipo, procentiniam dalim, manau, skaičiu. Kaip ir mums reikia, mums labai gerai, kad mūsų klausyti mums tokius dalykus paaiškina. Tai jeigu norit rašyti, tai gal ne tik apie Songoką susiraskit gyvenimą. Gerai, studijos telefonas 852-41-10-10, antrašių žaidimas, dvi antraštės, viena tikra, viena ne, pasakot, kuri tikra, kuri mūsų išgalvota, arba tiesiog kuri tikra, arba kuri išgalvota, ir pasimkite mūsų Zipo prizą dovanų. Gerai, gerai. Labas. Labas. Kuo vardu? Gedukas. Gedukai. O. Ar žinai, kuo skaičiuojamas akcijos? Lema turbūt babkiamą. Tam pačiam laivės kestame, visi, kol visi kiti ten jau iš kripto milijonus tvarko, mes dar lietuviškais ilgaisiais skaičiuojam bulvės. Į sidabrą investuojam. Nu, gerai, tai važiuojam. Pirmoji antraštė. Tėvai savo ginčą, kaip turėtų būti apkirptas sūnus, sprendė teisme, ar Putinas Donaldui Trumpui susitikimo metu padovanojo čipuotą futbolo kamuolį? Blin, čia būtų geri. Bet nu, turbūt Trumpas. Manai, Trumpas tikras. Aha. Nu, Vaidai, sakyk tu, ar taip. Šunuolis, tau, kaip ir žinai, taisyklės, keliauja tas prizas, tau paskambins. Iki. Super, iki. Davai. Bliam, kirpyklą, aš nežinau, kada buvo tas lūžis, nes aš noriu prie kirpyklos biškinait. Kada buvo tas lūžis, kada aš supratau, kad mane kaip gaidį kerpa. Aš galiu puikiai pasakyti, man, aš pradėjau važinėti, tai po 14 metų aš grįžau į normalų gyvenimą. Nes aš, ką reiškia grįžau, aš nebuvau nuėjęs iki jo, nes aš visą laiką sėdėdavau po dušo ir aš jau didelis bachūras sėdžiu ir mano mama ant kelių mane pasidinęs, man dar nagus karpo ir mane kirpdavo namuose. Ir aš su visa pagarba mano mamos kirpėjos šitiems, bet, nu, seniukai ten. Mes visi turėjom tą, kai, tipo, būdavo, nu, bet gal čia su mašinka, ne, varydavo. Ne, su žirkliam, va taip, rankinėm atsisėsdavo, nes aš dar bliudukas. Šiauliuose tai buvo ne bliudukas, bet, tipo, antras numeriukas eidavo. Tai ir visur nu, praeina ir vasarą eik lakstyk, tenais, eik pas kaimynus valgyk, čia nevalgyk. Kad utelės nesirinktų, taigi. Pas jūs nebuvo niekada utelių mokyklai? Ne, man atrodo, kiek atsimama. Keli klasiokai pas mus buvo nuskusti plikai, dėl to, kad rado utelių pas Hebra. Ir mane kirpdavo. Ir tough crowd jau čia jiems buvo grįžti visuomenę po to. Aš nemoku apibūdint, kaip mano galva atrodydavo apkirpta, bet įsivaizduokime kotletą, kurį tu numeti ant žemės ir jis aplim pakatino plaukais ir tu jį pakeli. Tai va, aš va taip atrodo. Žinai, koks gal dar geresnis palyginimas būtų, kai kepi kiaušinį, vieną pusę labai gerai iškepa ir tą apversmėginį ir taip pat trinys išbėga visur. Taip, taksai. taip, pas mane iš kažkur randai, iš kažkur aš nesuprantu, išlindę kažkokie tai gabalai galvos, ne, aš nenorėčiau pamatyti.
nematyti savęs dar ką nors pliko gyvenime. Nes... Aš šiaip bijau, kad prapliksiu, nes vieną kartą buvau labai trumpai nusikirpęs plaukus ir aš tikrai nenoriu to kiekvieną dieną matyti gyvenime. Jo, aš atrodo kaip frizas. Mano galva tiesiog platina, aš megamind, kaip megamindas aš atrodau. Atrodo, jeigu tu mano smakrą suspausi, mano viršugalvis išsipūs tiesiog. Kas tau yra, Dominikai, iš kur tu... Aš kažkada labai ilgus plaukus turėjau. Kam? Tai va, aš sakau, 14 metų grįžau į gyvenimą. Ai. Nes aš sumaščiau, kad kam kirpti, žinai. O kam kirpti? O kam kas kirpti? Yra labai ilgi plaukai tau? Be, nu, tipo, beveik iki pečių buvo. Rimtai? Ai. Tu kaip Eli McBeal atrodė? Kas tai? Būdavo toks serialas. Johnny McChogan. Ne, Eli McBeal toks serialas buvo kažkada. Ne, aš kažkada, aš buvau kažkada į Facebooką savo kelius nuotrauką, tai visi sakė, kad aš kaip Bjork atrodžiau. Tai, arba anime kažkoks charakteris, tipo, arba Bjork. Ir tipo šalia Bjork įdeda nuotrauką. Ir aš toksai, nu negaliu pasiginti rimtai. Buvo, visiškai. Nu, bet čia nėra taip blogai, kaip tas bičas, kur Radistų feste gėrė ir sakė, kad aš jis yra, į kurį aš panašus. Tai ten klasika. Gerai, tai sveikina mane gėda, ne? Įdomu tau, galiu papasakot. Nu, papasakok. Tai, žodžiu, Donaldas Trumpas Putinui davė, buvo futbolo čempionato tie kamuoliai ir vieną jam davė. Taip. Ir jame rado čipą ir tipo visi, o Jėzus, žinai. Bet rado iš tikrųjų? Pasirodo, visi tie kamuoliai čipuoti yra ir kai tu iš Rusijos gauni čipuotą kamuolį, tai toksai, žinai, labai... O ką tas čipas reiškia? Tu, jis tipo kaip šunė, tau surasi jį? Tenais... Idėja kabutėse, nu nežinau, gal iš tikrųjų tokia idėja yra, bet vis laik man įtarimų kelia tokie dalykai, kai tu kažką čipuotą perki ir susavim nešiuos, tai jisai gali pasiimti informaciją, man atrodo, 5 metrų spindulio. Garsą, vaizdą, ką? Iš telefo, tipo, pavyzdžiui, tavo skambutį gali pasiimti ir panašiai. Ir tam kamuoly toks dalykas? Tenais buvo... Realiai idėja tokia, kad tu ta kažkokia NFC ar kaip yra. Nesvarbu, nes nepasikeis mano gyvenime. Technologija. Kažkas dabar du žmonės prato, jo, NFC. Taip. Ir taip pat, nes kažkaip ar pridedi, ar nuskanuoji kažką prie telefo, prie to kamuolio ir tą gali žiūrėti, kaip Ronaldo įmuša įvartį. Ta už kartą išmeta. Okei, okay, supratau. Nu, žodžiu, dar vienas smart dalykas, kur turi kažką įkišti. Smart dalykas, kur tipo parinksi informaciją apie tai. Supratau. Ką mes dabar turim? Tai nutiko, kur mėginam atrasti gyvenimo džiaugsmą istorijose, kurios yra labai labai keista. Nu, davai, nustebink mane. Šiandien vėl turiu istoriją apie kaip ir vagis, ne vagis. Man, nu, kažkaip pakliūdo tokias labiausiai. Ir šiandienas, nežinau, gal labai daug įvartą neišėjščiavinėt, bet galiu papasakot, kas man yra viena iš... Kaip vakar sakiau, kad sunku mane nustebinti, kaip pavogė dalykų žmonės, tai šitas dalykas tikrai mane nustebino. Tai San Antonijus, Teksasas, Jungtinės Amerikos valstijos, tenais yra akvariumas ir atviram akvariume plaukia rykliai. Tai du bičiai ir moteris sumastė kažkaip prisišaukę tą ryklį prie savęs. Nu, kaip prisišaukti ryklį? Nebuvo tas, tipo, great white. Nebuvo baltas, tas, tipo, kažkoks retas, gan ryklys tenais buvo. Ir jį prisišaukė tas suvinioja į šlapę skudurą, kaip yra rašyva tenais. Įdėjo į vaiko vežimėlį. Ne, įdėjo į kibirą, kuriam buvo bleach, kas tenais, kalkės, o ne bleach? Bleach yra baliklis. Baliklis, tipo, buvo įmetė į tą kibirą, įdėjo į vežimėlį ir apsimetė, kad tais vaikas yra išvarę su to rykliu. Kokie urodai, blemo, va čia šito žmonės reikia įmest, kad juos suėstų rykliai. Koks nes ten kažkoks, aš žiūrėjau nuotraukas, toks man visiškai buvo nematytas ryklys, nu nes ne visi, daugelis nėra pavojingi rykliai, realiai. Nu, ko gero, nežinau, nesu sutikęs ryklio. Ten toks, kur... Megoj tik tai. Artimiausias dalykas, ką mes tu. Ir guminukose. Nu. Ir tenais buvo toksai, kur, pavyzdžiui, jeigu aštunkojo raštus ant ryklio uždėtum, tai toksai, tipo visai gražiai atrodo. Okay. Nu, nes man iš viso yra kažkoks keistas, galbūt dėl to, kad mes Lietuvoje neturim padarių zoologijos sodų, mes turim tą Kaune, kuris, jeigu esat Fallout'o žaidė, kas nors, tai ten, va, tai, ten taip atrodo. Nu ir kur niekur... Klaipėda yra labai fainas, bent jau buvau, kai tik įsikūrinėjoje. Nu, žodžiu, man neteko būti ir kur yra tekę būti, tai ten labai man nekoks vaizdas, bet kažkoks dalykas yra Amerikoj savo vaikus kišti į aptvarus arba patiem juos lipti. Kas yra, kas, iš kur tavo, kaip tu turi būti toli nutolęs nuo savo išgyvenimo instinkto kaip žmogus, kad tu, sakytum, gerai, žiūrėk, laikyk man alų, laikyk apta
duoną, nors ne keptą duoną, va čia kišenė susidėdo, einu ir lipa pas liūtą, kad tau nutrauktų rankas nuo tavęs. Arba kur, va, tas vaikas pas gorilą, pas tą harangą, kurį krito. Buvo kažkoks bičas, kuris sako, aš esu labai tyras žmogus ir manęs liūtai nepuls ir tipo įlindo į liūtų. Bet ten buvo kažkur Azijai, man atrodo, Japonija ar kažkas to, gal Kinija arba Japonija ir tiesiog jis atėjo, atsėdo ir vis tie liūtai atsuko. You what? Ir taip pamatė, tiesiog vištienas kulšelė tokia, žinai, taip pasėdė. Ir prie. O, neblogai kvapalai. Ir nukando galvą, taip. Nes liūto letena, aš nežinau, ar tu esi matęs jūs dydį real. Kaip galvos mums? Nu, tai jeigu tau per bliūdą duotų, tai tu kvazimodas, dabar tavęs nesusiūtų atgal tos mozaikos. Ką reikėtų sakyti, kur čia tavo žandikaulis ar antakis. Tiesiog dėtume ir tau iš naujo, kaip iš molio tave formuotų. Bulvenosiai. Jo, tu per kaklą kvepuodam. Nes... Kur šiaip iš vis, net jeigu žmogus prieš gamtą nekovoja, nereikia tokio dydžio kaip liūto dalyką, kad tavi nugalėtų. Taip. Nu, tipo, yra daugiau ir mažas. Pavyzdžiui, aš prieš šikšnosparnį tikrai nelaimėčiau kovos. Žemė užtenka pakankamai didelį drebėjimą padaryti vandeninę, tam, kad dingtų krūvą, pusę, kur pavyzdžiui, Afrika kokia nuneštų, pakankamai didelis. Nežinau, ar tiek turim vandens, kad Afrika užliet. Mes, žinai, Afrika ant nulio išeitų, tiesiog pas jos užauktų žolė, tiesiog visai ir viskai. Man, žiūrėjau, laistyti nereikia. Ant stogo užsilipti, tiesiog bičias. Gerai, turim dar rekomendaciją. Čia yra gabalas, kurį mes įsikėlėm, mes vieną kartą tik esam jį groję, ir man jis labai patinka pas mus, ir mes jį neseniai tik, jau žiūri, nepatikliai, jau galvoju. Aš nežinau, koks gabalas, ekranas tave atsukas. White Snake! Here I go again! Javalna, DJ Štorbik! Rimtai, Javalna, atsimeni šitą. Javalna. Ne, čia yra Koks Naiv kūrinys. Tik dabar pradėjome įgroti, senas geras, dar grįšim su rekomendacija. Nebeturi ką žiūrėt, ką klausyt, ką veikt. Turinio rekomendacija. Kas? Pasidalinsi su klasė? Antraštę perskaičiau. Žinoma, iš D raidės didžiojo portalo mūsų. Taip. Antraštė. Iš šiukšliadėžę. 15 minučių. 15. Iš šiukšliadėžę prie Seimo pasituštinusio vyro, policijos sučiupti nespėjo. Ir kažkas iš Seimo tiesiog fotkino kaip bičas. Ant šiukšliadėžės sėdi ir po to su Hesburgerio paperiuku nusivalo. Ir tiesiog ramiai, nu ja, aš garantuoju, net neužsisegęs kelią. Jis tą pridžiūvusi sūrį, įdomu, prieš tai nusigrandė. Nes jisai turėjo, arba, nes kai tu valaisi su nešvariu daiktu, čia yra 50-50 šansas, arba tu šiknuojate daiktą paliksi, arba paliksi savo kažką tame popieriuje. Čia yra apsikeidimas, žinai, kai Kamehame suremdavo drakonų kovose, tai va čia irgi panašus. Pirmyn atgal tas 2-2-2-2 sakinės. Ir matas čia šalia tų dviračių, kur namo atsigali hevra, kažką vedas, bičiu sėdi. Ant konteinerio vis tai kažką. Bet kažką, čia nebus, kad kokios dviračių žinios filmuoja savo laidą kokią? Nepanašu, žinok. Da, bratka! Visą laiką jie būdavo. Laika, bratka! No. Bet kaip jie genialiai susikūrė, yra visus dalykus savo, nes jie turi vietą, darbo biržą, ir tenais 300 tūkstančių skečio eina tai pačiai darbo biržai. Taip, taip. Nu, tai yra ilgiausiai einantis dalykas, ir netgi jeigu tai yra ne tavo humoras, galima, nu, aš negaliu to neįvertinti, kaip ilgiausiai einančio komedija. Kiekvieną dieną parašyt ir nufilmuot? Taip, taip. Peliukai, visi ten Ramanauskas sėdi, visi ten skečius nufilmuot. Iš patvarių visus susirinkt, sufilmuot. Ja, nufilmuot, sumontuot. Aš tikiu, kad ten visus tuos, kur ten tie patys personažai, tai jie ten visas bratkas per vieną dieną nufilmuoja tam pačiam kaime. Bet visą laiką topical būna labai, tipo, jie pagal žinias ten, jeigu, pavyzdžiui, prezidentė kažkokią kalbą pasako, tai pas ją atvaro tas vėlinas su šakė ir, tipo, jie šnekas, žinai. Visą laiką tas būna. Rimtai. Mhm. Ką turi rekomenduoti gero? Gerai, appsas, jau labai seniai appsą kažkokį berekomendavom. Ir mėgstame žaidimus parekomenduoti. Ir man, pavyzdžiui, nežinau, tu, pavyzdžiui, kai rekomenduoji, būna visokie strateginiai ir panašiai tenai gėjimai, ne? Ko gero, jo. Dažnai būna tokie. Tendencijos. Ir man patinka tokie gėjimai, kur sėdėdamas ant šiukšliadėžės ir kakodamas, tiesiog galiu išdai aš pasvaipinti. Ir tenais, nu ką, 3 minutės, gali žaisti 3 minutės, gali visą kelionę iki Klaipėdos dažnai pražais. Ir, pavyzdžiui, vienas iš labiausiai man patikusių geimų, nežinau, ar žaidėjai buvo toksai, kur tu realiai laikai pirštą ant ekrano ir eina visokios tenais pjūklai, nepjūklai ir tu turi išsaugoti savo pirštą, kol kad klipo jį neįpjauto. Tai dabar labai panašų žaidimą suradau. Tai esmė žiauriai paprastas skamba, bet labai užkabina jisai. Tai
vis laik vienodu greičiu kyla balionas tiesiog ekrane. Taip. Ir tu su savo pirštu turi jam padaryti kelią, kad nieks jo nesusprogdintų ir visokas tipo kliūtis eina ir turi išdaužyti viską iš šonus. Kas skamba labai paprastai, pirmi trys leveliai yra labai paprasti, bet ta pradeda ten visokios ninzių žvaigždutės tipo skraidyti Amerikos vėliavą kristi ir dar kamuolys iš šono ir tu viską turi numušinėti ir labai toksai. O nėra kažkokia apso, kur tave veda piršto link, pavyzdžiui, kad prašytum priėmimo į universą arba kad kažkokiu tai darbą, kad su tėvais susitaikyt, kad tipo prisurinkt tėvo numerį savo. Ne, čia jau tokie per daug praktiški, žinai. Jo, jo, jo. Aš dabar irgi kažkokį žaidžiau, kažkas buvo mane tai buvo pagavę. Aš ant mobiliako esu žaidęs va tokius, kur mane paėmė. Va tikrai va taip jau žiauriai, tai kelis tik žaidimus, tai Candy Crush'as, kur čia visiems buvo kažkada ta liga. Reikėjo perlaužti telefoną, kad galėčiau palikti ramybėj. Tada Hearthstone'as tas su kortelėm. Ir dabar aš neatsimenu, kaip jis vadinasi, nesvarbu kaip. Ką reikia daryti? Hole vadinasi. Nu, žodžiu. Tu irgi su pirštu vedi skylę ir yra miestas didžiulis 3D. Ir tu vedi skylę ir tu užvedi ant kažko ir tas daiktas įkrenta į skylę, jeigu jis pakankamai mažas, kad jai kristų. Ir jinai didėja nuo jo. Bet jau ten kiek skiriasi dabar mūsų, kaip aš sakau, tu bėgsi labai tokius, tipo, sudėting. Aš pas mane kyla balionas, daužai viską iš šono. Pasakai, nu čia tokia kaip relatyviai juodoji skylė yra ir matai, jos dydis labai priklauso nuo to, kiek tu banalinės erudicijos. Koinsų turi išnešęs iš kitos kaimo ir tipo... Nu įsivaizduokim, sneikas, čia yra modernus sneikas, tu valgai daiktus ir tu ir tavo sneikas ilgėja, ane? Kas norėtų, kad būtų teisybė gyvenime būtų. Ir, o čia yra skylė, kurią tu vedi pirštu ir tu, pavyzdžiui, užvedi po mašiną ir ta mašina įkrenta ir tada biškį padidėja, tai reiškia, tu jau gali suvalgyti stotelę. Suvalgyti stotelę, tu gali suvalgyti namą ir tavo ta skylė didėja ir tada tu pamatai, kad ten yra online, nes ten praėjo kitos skylės važinėti ir jos tave gali suvalgyti. Ai, tai... Ir tu pradedi planetoj tokioj važinėti ir turi ėsti, kas daugiau prieės dalykų per trumpą laiką. Geras. Skamu, neblogai. Ačiū sugadinai mano rekomendaciją. Ne, nu, aš norėjau kažką kartu su tavim parekomenduoti, nes tu mane, pavyzdžiui, užkabinai iš tikrųjų. Su kuo? Su savo akim, su savo blakstienom ilgom, arba su žaidimu. Nuspė, kuris iš šitų variantų tikras. Gerai, tai žaidimas vadinasi Rise Up, Kilk aukštyn. Ir Play Store, man atrodo, yra, ir tame iPhone Store. Tiesiog bus mėlynas fonas, baltas balionėlis kylantis. O jeigu nesurandat, parašykit mums į Vaidas ir Klujumas Facebook'o puslapį ir aš jums numesiu nuorodą, galėsit tiesiai parsiųst. Deal! Tvarka! Dar turime jums vieną dalyką pasakyti, visai čia greitai. Laidoje išgirsta informacija gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiams. Per anksti iššoviau. Kaip būna man gyvenime, žinai, daugeliu vyrų taip nutinka. Užpildyk skylę, tai yra mūsų žaidimas, kuriame mes bandome kalbėtis, nebandome, mes mėgstame pasakyti viens kitam istorijas ir norime įtraukti ir jūs, ane? Taip. Ką reikia daryti? Aš turiu paruošęs tris klausimus ir lauksiu jūsų skambučių numeriu 85241010 ir tiesiog bus trys atsakymų variantai, pasirinksit, kuris galvoja teisingas ir jeigu bus teisėsins už priešininką laimės. Nu super, važiuojam. Labas. Labas. Alio, kuo vardu? Sveiki, Ignas. Ignai, iš kur tu esi? Iš Vilnių. Iš Vilnius, Ignas. Gerai. Pasikalbėkit su Vaidu. Gerai, šiandien šnekėsim apie FTB biuro to visokius netai pavykusius dalykus. Tai... Female Body Inspectors, kur dėdai nešia. Jo, FBI, bet čia FTB lietuviškai. Federalinių tyrimų biuras. Gerai, 2000 metais vienas FTB agentas prisidirbo kažką padaręs New York'e, tai A. Lombardė užstatė savo agento ženklelį, B. Su šautuvu mėgino prisidegti cigariuką ir peršovė žmogų, ar C. pragėrė miesto kovos su terorizmu planus. Tabūnėje trečias. Okay. Gerai, ta 2014 metais FTB agentė padarė kažką su jai paskirtu šnipinėti ISIS kovotojų. Tai A. susitokė su juo, B. suviliojo parodžius kulkšnį ir taip išgavo iš jo informaciją, C. nuskuto jam barzą ir dėl to jis buvo pašalintas iš savo operacijos. Pirma. Gerai, ir ta dar vienam agentui, kai jis padarė kažką, buvo labai riesta. Tai A. biure kokainą sumaišė su cukrum, B. sudaužė iš mafiozų konfiskuotą Ferrari, ar C. operacijos metu netyčia pasismygė su užnuodytu tušinuku. Tai gal Ferrari. Gerai, Ferrari, ne? Gerai, Ignai, kol kas neišjungi radio imtuvą, tu esi žinosi, kaip tau sekės. Čiau. Čiau. Labas. Alio. Alio, kuo vardu? Danielius. Danieliu, iš kur tu esi?
Iš Vilniaus. Irgi, gerai, Vilnius prieš Vilnių šiandien. Ir pasižymė tavo numerį, kalbėkite. Gerai, 2000 metais FTB agentas kažką prisidirbo New York'e. Tai Lombardė užstatė savo ženklelį, su šautuvu mėgino prisidegti cigariuką, bet peršovė žmogų, ar pragėrė miesto kovos su terorizmu planus? Pirmas. Gerai, tai 14 metais agentė padarė kažką su ISIS kovotoju, kuris buvo paskirtas jai šnipinėti. Tai susitokė su juo, suviliojo parodžius kulkšnį ir išgavo informaciją, ar nuskuto jam barzdą ir dėl to jis buvo pašalintas iš savo operacijos. Pirmas. Ir tada dar vienam agentui buvo riesta, kai jis kažką padarė. Tai biure kokainą sumaišė su cukrum, sudaužė iš mafiozų konfiskuotą Ferrari, ar operacijos metu netyčia pasismeigė su užnuodytų tušinuku. Trečias. Antra. Gerai, pažymėjom antrą. Antra. Gerai, ačiū tau, linkėjimai žmonai arba draugiai ir kol kas iki. Ačiū. Tu girdis to, kur per pakaušį gauna. Antras gi sakiau. Nu, kodėl čia tave taip FTB pritraukė? Kas šitą nutiko? Žinai dėl ko, nes pradėjau žiūrėti tą serialą Archer ir tenais tipo tie visi ale šnipai, ne šnipai ir labai durni dalykai. Archer yra vienas geriausiai parašytų multikų, kokį aš esu matęs gyvenimą. Labai geras. Man nereali ta scena buvo, kur jisai vienoj vietoj tas agentas išsitraukė tokį peilį, čik, paspaudžiamą ir sako, tu turi tipo išskleidžiamą peilį. Jo, čia ilga istorija ir parodo flashbacką ir jis tiesiog žiūri parduotuvėje. O, geras. Ir pasiematėsi. Viskas, visa ilga istorija. Labai ten tokių būna daug. Labai gerai prašytas. Jeigu kas nors neturite kokių multikų žiūrėti, tai Archer būtinai žiūrėkite. Super geras. Angliškai lankininkas. Lankininkas. Gerai. Tai kas laimėjo? Gerai, tai gal pirmais atsakymus visus papasakosiu, tą paskaisiu, kas laimėjo. Tai vienas agentas 2000 metais pragėrė miesto kovos su terorizmu planus. Tai jis buvo bare ir buvo tas lagaminiukas, kad ir kaip būtų klišė. Ir jisai jį bare paliko tiesiog su visais tais planais. Bet po to atgavo. O tu neprisirakini ten su savo kraujo antspaudu ir ten, kad... Turėtų būti tokie, manau, dalykai su šitais. Nes aš neįsivaizduoju, ten jaučiu FTB arba belė kokių nors tyrimų dalykų, ten nieko negali atrakinti. Ten žmogaus tušinukas, bandytum tu jo rašyti stovį į galvą strėlę ir šautų. Jeigu tu bandytum be jo piršto antspaudų jo naudotis. Taip, bet jo, jam nestrukdė šitą padaryti ir praras visų planų. Ta 2014 metais agentė, kuri buvo paskirta ISIS kovotoje, viena iš lyderių, man atrodo, jisai, tai susitokė su juo tiesiog. Nes jisai kažkaip jai kalbino susituokti ir pabėgti Siriją, nes Sirijoje gražus saulėlydžiai ten ir panašiai, žinai. Ir jinai už 2 metų pabėgo atgal į Ameriką ir jie pasidino 5 metam už tai, kad jinai ten išdavė savo šalį ar kažkas tokio. O tai ką jinai tiesiog stebi per interkomą kokį nors, jisai pjauna galvą ir jinai tiesiog... Žinai ką, sakyk tu ką nori, bet žinok... Buvo paminėta šitas dalykas, kad jis stovėjo prie nupjautus galvos. Jis tvirta, žinok, atrodo, man visai patinka. Čia man vienais toks gražus, žinai. Žinok, barstą nuskustume. Tikrai, nes turėtų būti keista, kur FTB agentai sėdė, tai pagavai Ahmud Mahmigirą ir tipo atsidaro duris ir jis tipo su flaneriliais maškiniais. Hello! Kaip tik į vestuvės kviečiam. No, tai ką, nesipykstam, Hebra, ne? Tai Hebra, mesimės ant kupranugarę visi. No, kaip jau ir visi dabar bendrai, žinai. Turbūt, žinai, like, water under the bridge. Jau pjaunas ranką kraują. No, davai, oškom keičiamės. No. Ir tada vienas agentas, kažkokį jie ten, kaip reidą darė, mafiozų kažkai vietai ir konfiskavo Ferrari, kuris visiškai yra senovinis, man atrodo 64 metų. Taip. Ir jis įsimastė prasilėkti pro miestas tipo su juo, grįžinėdamas iš to dalyko ir tipo rėžęs medį ir ten nėra jokių tokių detalių. Jezu, dabar kažkur ašara bėga kažkokiam tai mašinų mėgėjų arba mėgėjų. Nu, man irgi manau bėgti, jeigu pamatysiu tokį, kur ne tiek žmogaus gaila būtų, kiek mašinas. Kur jeigu ta mašina būtų toliau gatvėmis važinėjus, tai gal ir teroristas nieko būtų baisaus, bet kad jau sudaužė, tai jau viskas tikrai. Gerai, tai kas Ignas, laimėjo? Ignas, visi trys šovė. Labai gerai. Laimėjo Ignai, sveikinam. Danielis irgi su draugas ar žmonos pagalba du teisingai, tai labai neblogai visi šiandien. Super. Gerai, būtų jokinga, jeigu Danielis dabar vairuoja ir jo žmona namuose sėdi ir moteriškas balsas iš mašinos girdis. Įsiminiai pavadinimą šitos dainos, nes jau matau, kad gyvenime nebeleisiu. Ne, tiesiog man su šitom dainom yra dažnai toks dalykas, kur tu tūsinė ir jeigu tu esi įkalęs, tai tave ir mašinų signalai vilks. Mhm. Ir tu tipo, bitas velka, bet tu ant lapo atsisėdi ir paskaitai lyriksus, pavyzdžiui, šitų visų dainų. Spread love like a teddy bear? Spread love like a Paddington bear. Paddington bear. Čia tie, kur yra žaislai tokie labai populiarūs. Mhm. Ir kur filmas. I spread love like I spread cheese. Give me love, I say to you please. Nu, tipo, va, viskas, aš sukūriau versą viso šitos dienos. Pam, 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 pam. Kalbant apie muziką, kuri
objektyviai yra šūdina, bet kažkada mums patiko. Repą klausiau. Bet yra gero, aš tikiu, kad rusiško repo. Pavyzdžiui, tas grybai, kur buvo atvarę. Jie rusai ar ne? Ką, žinu. Et grybai, et grybai. Nežinai jų? Kur buvo atvarę Lietuvą, jie ten tokie tipo šustri yra. Nu, žodžiu, žinai, kas yra? Limbiskitai. Kur... break stuff. Žiauriai mane, ta prasme, atsimenu dar šitas Mission Impossible, tas jų gabas. Ir kas dabar nutiko, kad Limbiskitai, Vanilla Ice, baby, šitas. Galvoju, kas dar iš jų, ne, Linkin Parkai dar tęsia karjerą, bet kas dar yra va tų tokių, kur... Linkin Parkai tęsia. Nu, gerai, nebeliko to rėkiančio, bet... Tipo, jie iki jo mirties vokalisto ir po jo dar darė koncertą. Kaip aš vakar tau pasakau apie tą grupę Kontrabanda, lietuvių grupę, kur taip. Gan senai buvo ir man visai patinka to bliuzova tokia muzika. Ir jie buvo nuo 90 iki 95 metų ir po to 2005-aisiais sugalvojo vėl susiburt. Ir kas liko iš buvusios grupės, tai vienas gitaristas liko ir tą tipo kiti aplibdė. Ir nu, tai čia lygiai tas pats, kas su Mango ir du Donatais mes sakėm. Ne, ne, čia kai į Lietuvą atsiveža grupės White Snake gitaristo gitarų derintojas pristado savo grupę su Red Hot Chili Peppers coveriais. Man kažkoks yra priešprieša. Esi gerą tribute bandą girdėjęs. Va, man čia yra keišiausia. Groti kitų žmonių dainas ir už tai pinigus gauti. Aš šito nesuprantu. Aš vieną gerą tikrai žinau tribute bandą, bet daugiau aš nelabai. Tikiu, kad jų yra gerų ir tikrai, kad jie gerai groja. Užveda. Ir kad yra normalu tributai ir coveriai ir normalu, bet aš taip niekas... An kiek turi neturėti svajonę, ne? Nu, aš nežinau, kaip tai vardin, bet aš tiesiog, nu, tipo, vyksta kabakose, kur susirenka septyni bičiai, visą laiką vokalistė pana tokia neišsipildžiusi iki galo, kur nešioja tokias pirštinės tinklinės, kur iki alkūnės tokias, žinai, be pirštų ir dainuoja coverus ir už tai pinigus gauna. Man yra kažkoks... Kas būtų, jeigu komedijai coverus pradėtume daryti? Tai vadinos, taip mes būtume Šilanskis, nes jie daro coverus, jie coverina rusų, jie nekuria, jie tipo... Aš buvau vakar įsijungęs Šilanską 95 metų video iš Šiaulių. It's so good. Aš tam atrodo, kad aš dar rodžiau. Kur anekdotas tęsas, 3 minutės, nieks nesuprato. Ačiū tiem, kas supratot. Jo. Man, aš esu žiūrėjęs kažkokį intervą, kur... Ir kai žmogus pradeda, tipo, jisai tą dar aktorinį tokį šaudo, nebūda, vien tas, žinai, prie mūsų gimtųjų namų. Tai yra durnynų ir toks jau, buvo, man reiks ištęs 35 minutės. Mes biškai nukrypom, ką aš sakiau apie tuos, grįšim dar prie šitų mūsų grandų visų, Limbiskitai, Vanilla Ice'as, visos šitos grupės, kurios yra pribaigę savo karjerą ir išleidę vieną gabalą, va, šitas, Crazy Town dar, come my lady, you my butterfly, sugar, jo, baby. Tai jie šit, irgi, jie yra tokie one, two hit wonderiai visi, ir jie tipo pasileido, ir jie po to absoliučiai visiškai nieko populiaraus nebegalėjo sukurti. Ir Limbiskitu, Fred Durst, jų yra vokalistas, kuris yra visiškai žasinas, apparently. Jis tipo ten mušeika, dragzus visus išėlės daro ir yra visiškai toks nesiskaitantis bičas. Tai jisai sutiko su Krymo pasiūlymu važiuoti į Rusiją. Pasakysiu, kur... Ką daryti tenais? Žodžiu, važiuoti į Rusiją, į Rusijos kaimą kažkokį, neparašyta, žinau, kad Krymas pasiūlė, kur yra siūloma visokioms Holivudo žvaigždėms tenais važiuoti, jiem ten bus apmokamas gyvenimas ir apmokamas viskas duodama pinigų ir žemės, ir jie tenais turės kurti jiems serialus ir filmus, kurie yra propagandiniai, kurie tipo kels Rusijos visą šitą. Ir vienas iš pirmų išsirašytus yra Limbiskitų vokalistas. Taip, tai jisai tipo eis susigalų kartu ir su Žerarų Depardie raustis lysvėse. Nes nieko blogo. Gerai, Krymo kaina darys. Važiuok, daryk tu, jeigu tau tikrai tenais patinka. Bet, nu, kiek tu turi būti neturėti jokio įgūdžio gyvenime, kad tu gali... Arba kiek skolos spaudžia. Jo, rimtai. Kai gali išnykti off-grid, žinai, tenais, tipo, Šitas, Vanilla Ice, šitas Ice Baby, bičas, jisai dabar turi netgi realybę šou, kuris vadinasi Amish Landwood Vanilla Ice, man atrodo, kuris jisai varo pas puritonus tuos Amish. Tie, kas nežino, kas yra tie, aš nežinau, kaip tiksliai jie vadina, žinau, kad puritonai atvažiavo į Ameriką iš... Amišai, ko gero. Elektra yra velnas. Jo, jie neturi elektros, jie neturi ten, nu žodžiu, jie yra super religingi. Jie per ten... vieną dieną namo pastato, jeigu susitokia. Jo, ir ten toks labai viskas, va taip va. Šakė yra...
didžiausias išradimas pas jo, ir tai tik tai su dviem turi būti, nes jeigu jau su trim, tai jau velnio tada. Ten labai viskas griežta. Bet apie tos, norėjai dar kažką? Jo, tai jis varo pas juos ir jis pas juos gyvena. Ir jis sėdi baggy bee, toksai vat amerikietiškas, su iš šona pasukta kepurė. Hey, hey, what's up? Ir bičas su barzda tokia kaip klozeto dangčio aplinkui galvą. Ir... It's been the most of lives living in the gangsters. Taip, ir jisai pas juos sėdi ir jisai tiesiog kaip klaunas. Hey, what's up? Jis ten freestylin bando apie jo, kukurūzus. Ir mes sakom dar, kad Liveta ir Petras Kazlauskai tipo blogas yra dalykas, ne? Kai daro tą savo man jie neblogas. Bet yra žiauriai gerų, yra žiauriai dar gerų tipo pavyzdžių iš tos pačios pusės. Kai tu sakai, čia dabar Limbiskitai blogai daro, buvo One Hit Wonderis, ne? Vieną garą gabalas kūrė ir dabar nieko nebedaro. Nu gerai, penkis turi gabalus, nesvarbu. Nu gerai, bet aš galiu tau penkis pavyzdžių pasakyti, kai vienas gabalas tau padaro karjerą belenkiek metų į priekį. No. Bet kuri 90-ųjų žvaigždė, kuriuo aš dabar žiauriai klausaus, į Lietuvą, kas Lietuvoj pilnas arenas surenka, pavyzdžiui, Žalgirio arena, kai atvaro, tai Hathaway susijungia ten, tipo, Hathaway išeis of base vieną paną jo, ir, London. Ir tipo, atvaro koks nors. Rhythm is a dancer, it's the soul. Ir tipo, ir ten yra geriausi koncertai ir jie išparduoda be greičiausiai yra Lietuvoj. Žinau šitą dalyką, kad nes jie turi visi, iš tikrųjų, jie turi po vieną gabalą ir juos tik vienam gabalui ir išleidžia. Atvaro ir juos... penkiese atvaro. Tai čia pusę konzo, tik tai seniukai, čia net šansono festivalio nepradėsi. Po tris gabalus pavaro ir tipo davai, nu nes jau širdelė net laiko ant ketvirto gabalo pasikeičia, žinai, jo. Ir viskas. What is love? Mambo kaip, number 5, kėdė įsikandęs dantim sukasi. Aš kaip norėčiau tokį koncą, aš vis laik norėjau nuvaryti, bet kažkaip neišpuldo, nes 90-ųjų muzika yra mano visiškai... Taigi buvo šitas vyko šansono festivalis, kur ten visi kaip zoniniai. Tai šansono man gal nelabai, bet Hathaway ir Ace of Base, It's a Beautiful Life, yes please. Jo, tai pasako, kad šansono festive, kad tipo ten, nu... Renkasi toksai, nu, nežinau kaip apibūdintas, tas tiem, kas klauso to šansono, nu, ne mūsų auditorija tikrai. Ir sakė, jie, tipo, išpirko bilietus priekį, tada atvarė kažkoks bičas, kuris ten turi dafiga pinigų, nusipirko dar stalą, pasistatė priekį prieš to žmonės, kurie priekį nusipirko šituos, jam kažką sakė ir jis išsitraukė šautuvų šaudyt pradėjo. Senelizai, apie ką mes kalbam? Vilniuje čia? Taip, čia Vilniuje, čia Vilniuje buvo ta šansono... Kas tai yra... gal į Krymą varyt geriau. No. Gerai, čia yra Go by Valley Lodge. No, super. Jo, labai norėjau šitą pagroti, nes čia guli mūsų folderiukė dulkėja, negalim palikinėti tokios muzikos. Okay. Tvarka. Dar groji bosinė bosu. Jo, pasiemu kartai. Ar slepini tą stygą? Slepini, kaip sunku yra. Žiauriai sunku technika. Tie, kas nežinot, bosinė gitara grojant yra taip pat dar toks, nu, nėra kaip kitaip išvert plekšnojimo technika, kur turi taip... Kur su nykščiu daužė ir tada su to, kur šalia fuck up ir šito, tipo, bing, bing, taip darim. Jo, nežinau, ką tu pasakėjai, nes aš netgi nesugebu, Vaidas matė, aš bandžiau daryti boso grojimą, aš nemoku sustabdyti piršto su styga, kas yra, nu, tipo, vaikščio turi išmokti, čia yra vat vaikščiojimas bosisto. Tai... Bata užsirišti yra lengviau, negu tą padaryti. Tau patinka flea, kaip bosistas. Yra vienas iš geriausių video, nu, tipo, kas su bosu groja tikrai žino visi. Flea ir Chadas, būgnininkas iš Red Hot Chili Peppers. Ir tipo, Flea and Chad, man atrodo, improvising. Kur vienas kitam atkartoja, tipo, jisai būgnais atkartoja bossą. Jie tenais tiesiog, sako, va, Flea ir Chad jamming, tai tiesiog jamina. Taip. Ir nuvarė kažkokį, man atrodo, Japonijoje koncertas buvo ir sako, okay, here's Flea and we're gonna jam. Ir tipo, pradeda varyti ir tenais, aš tokią kosminę greičių niekad nesu matęs. Geras. Nes, nu, būgnai irgi yra derinami pagal nu, pagal garsą. Jo, yra, pavyzdžiui, jeigu grupiai yra būgnai, bet nėra, būgnai ir bosas yra visiškai kaip dvi puzlės detalės. Nu, bazė. Jeigu viena arba kita nėra labai iš kartų klausais, kas šiandien taip šitai dainoja. Taip. Man kažkada, turiu bičiulį vieną, kuris labai muzikalus ir sakė, mes klausėm kažkokios muzikos ir, tipo, sako, tu neįsivaizduoji, kiek padaro bosas ir kiek padaro būgnai. Ir, tipo, mes pradėjom klausyti, kad iš tikrųjų visą, tipo, ritmiką, drive'ą palaiko, keičia, nu, žodžiu, gerai, davai, neužsinerdinam, papasako geriau, ką nors. Netikrų naujienų paneigimas šiandien. Nice! Šiandien atėjo iš Amerikonijos pas mum naujieną. Netikra, kad kaip šnekėjom apie tuos meškiukus, kur čia kankina pas mus, tai išlindo tokia istorija, kuri buvo sukurta, kad vienas liūtų tasai prižiūrėtojas taip.
pats tapo veganu ir Sumasi sako, jeigu aš galiu būti veganu, tai ir mano liūtis gali būti veganu ir vien morkom. Tipo, aš esu girdėjęs apie žmonės, kurie daro taip su gyvūnais. Yra tikrų žmonių, bet kurie sako, liūtais. I'm vegan ir dabar mano šuo ės morkas vien tik tai. Gal nesu liūtai, žinai. Bet, nu, man visą laiką, aš neseniai žiūrėjau ekstrasensų mūšį, kuris buvo pasaulio ekstrasensų mūšis. Tai reiškia, iš viso pasaulio. Ir iš Uralo kalnų atvarė. Hello, yeah, Andrei from Amerikonija. Ir ten vertimai. Vis tiek rusai visi susirinkę. Jo, ir, nu, ir tu žiūri kartu... į tą žmogų, kuris iš šikpopierio pasidaręs turbaną sėdė. Yeah. Ir jisai, ir moteris, stovi kita moteris, kuri pypkę sulaužė, ir jinai apkaltino kitą vyrą, kad jis blogai energiją sulaužė ir jis tipo sako, da, eta ja. Ir jie visi pykstasi ir aš galvoju, va šitie žmonės vaikus gimdo. Mm. Šitie žmonės balsuoja, šitie žmonės pjausto aštriais peiliais, maistą. Ir dar jie dažnai turi galios paveikti kitus žmonės ir jiem pasakyti, kaip jiem daryti. Jo, visą laiką, ir visą laiką tas būna vienas, bent jau pamačiau tendenciją, kuris čiornąją magiją užsiminėja, ir jis visą laiką būna toks bičas, jo, kuris galvoja, visi turim tokį vieną draugelį, žinai, tokį metalistą, kuris galvoja, kad yra atsikačialinės, bet jo rankos kaip cukinijos atrodo ir jisai be rankovų visą laiką vaikšto. Žinai, tokie bičai, kur galvoja, kad turi daug raumens, bet pas jį tiesiog stora ranka ir jo bicepsas atrodo tik dėl to, nes jis prigalraudęs riebalą prie rankų ir jis išsispaudžia į tokią D raidę. Tai va, bičas va toks va ir su tokia mažytė barzdytė ir toks apsidėjęs kniedžių visokių ant ir galvoja, kad jam prideda 10 jėgos, žinai, dėl to, kad kerzus nešioja. Black spell. Žinau, kiek aš tokių žinau. Man tai labai jakinga buvo, kai tu pasakai, kad iš viso pasaulio ekstrasensai ir aš įsivaizduoju tą visą liniją sustojusią ekstrasensų ir vis tiek visi rusiškai šneka, tai tipo, viens iš Bulgarijos, Kazakstano, Uralo, Sibirskai ir taip visi susirinkę. Ir iš Sankt Peterburgo viens turi būti. Ne, ten buvo iš Amerikos, iš Kinijos. Nu gerai, Kinija nesiskaito. Nu, Eurazija, nu Rusija. Ai. Nu jiems tiesiog per Uralo kalnus iš pat rankos. Yeah. Pum, iš Mongolo CRL atvaro. Nu taip, visą laiką Mongolo. Kaip tu atskridai čia? CRL. Jo, buvo iš Indijos atvarę žmonės. Ir žinai, nu kaip tu gali... Kas yra, kad tu ieškai laimės čianais? Kas tau turi nutikti tavo gimtoj valstybei? Ko tu turi negauti? Ir buvo atvarius amerikietė, juodaodė moteris, kuri būrė iš savo katės. Ir jinai, tipo, nežino dalykų, bet atsitė, kad jie pasako. Ir laimingasis kamoliukas? Ne, nu ir jinai, jai, tipo, katė atsitė pasako. Pašnipždai ir jinai supranta kačių kalbą. Turim tai? Taip. Tai buvo geriausias dalykas, kurį tu matei per teliką paskutinį mėnesį. Aš, tai yra vienintelis dalykas, kurį aš mačiau per teliką, nes mes turėjom važiuoti į pasirodymą Palangoj ir girdžiu, kaip telikas įsijungia, aš atsisuku į šoną ir baidva ekstrasensą ir jau Boba pila grietinę ant šitos, ant laužo, nes taip iškvies dvasia, kurie jai pasakys, kad troj mašinoj šuo paslėptas. Eina šiek tokie dalykai. Man ekstrasensų bušs yra kažkas nepaprasta. Gerai, bičiuliai, ačiū labai, kad šiandien buvote su mumis. Norime jums padėkoti už... Spaudžiam dešinę. Jo, už gerą laiką, kad klausote mūsų, mūsų YouTube, mūsų laidų įrašų, mūsų Mixcloud'e, mūsų įrašų Vaidas ir Klajumas, kuriuos taip pat galite rasti. Kad sekat mūsų Instagram'e ir žiūrit, kokias nesąmonės ten keliam. Jo, @šiožinis ir @klajumas, mus galite rasti Instagram'uose. Ir taip pat susigirdime rytoj nuo 7 vakaro, jau mūsų savaitė į pusę, ne, darbo. O čia yra Kali Uchis arba Uchis, aš nežinau kaip tariasi, Melting. Labai gražus Vaido atrinktas kūrinys. Jeigu ieškote šitų gabalų, rašykite, nežinau, Vaidas ir Klajumas. Su ledukais aplinkui spanelius vaikščio dabar ir klausyti šitas dainas. Smagia nata, standžia.